8 ryto judam į Kauniuką ir pagaliau gyvendinsim šios vasaros tikslą. Atvažiuosim iš Kauno į Vilnių ir žiauriai šaltas rytas, bet dieną nusimato 24, tai teks pašalti dabar iki stoties. Sunku ryte. Išvažiavau iš miesto pamatyt žvaigždžių savo galvoj, iš lėto paklausyt minčių. Gal užmetu už kelių, nebevažiuosiu šiuo keliu, todėl turiu šį jausmą užrašyt ritmu. Ką tokį? Labai gerai, labai gerai. Jis sodus pagaliau, nebežinau, kur dar bus geriau. Medžių gausmas toks jautrus, kol paukščiai grįžta į namus. Tokį vat kaimuką atradom. Čia pasirodo yra gyventojų. Šiaip. Viskas turgus, viskas yra. Parduotuvė yra vienas. Namas ar mašina. Čia didelė genytė. O, važiuojančių net yra. Matai jau. Vilnius! Nu ką, viskas pagaliau baigėsi. Kaunas Vilnius padaryta.